Sveiki, su jumis ir vėl aš Austėja iš Cubals ir sveiki atvykę į naująjį tech naujienų epizodą. Šiandien esam kažkur. Jeigu atspėjat, kur esam ir atsiunčiat mums pinpointed location Google Maps'ose į mano arba Tautvilo Discordą, duosim jums Mystery Giftą. Va. Ir dar noriu labai labai padėkoti visiems mūsų žiūrovams. Mes pagaliau pasiekėm 2000 subscriberio. Atrodo visai neseniai hitinom tik 1000 ir tas antras 1000 labai greitai buvo pasiektas. Tai labai didelis ačiū jums. Sugalvosim kažką tai special, ką galim padaryti tą progą. Ir dar žinoma laukia streamas, kai persikelsim į naują ofisą to seno 1000 subscriberių progą. Tai to dar šiek tiek teks palaukti. O dabar šokam ir žinias. Va čia tai naujienos. Pasirodo, Intel turi finansinių problemų, ar tam gali turėti įtakos praeitose naujienose aptarti procesorių perkeitimai ir nukritę pardavimai? Naujienų portalai tiesiog dūzgia apie tai, kad Qualcomm nori iš vis nupirkti Intel, o Apollo Global Management nori investuoti į Intel milijardus dolerių. Aptariam viską po truputį. Intel, vadovaujama generalinio direktoriaus Pato Geisingerio, visiškai restruktūrizuoja įmonę, kas reiškia didelius pasikeitimus įmonės viduje ir žinoma darbuotojų atleidimus. Taip pat Intel susiduria su rinkos konkurencija iš AMD ir ARM pusės, dėl kurios patiria nemažų finansinių nuostolių. Tad didelės investicijos įmonei būtų tikrai į naudą. Čia, lyg tikras verslo angelas, pasirodo Apollo Global Management su savo lagaminu pilnu pinigų arba kitaip tariant investicinių pasiūlymų. Jie su Intel jau anksčiau buvo sudarę 11 milijardų dolerių sandorį dėl vienos iš Intel procesorių gamyklos Airijoje, pagal kurį Apollo gavo teisę į 49% akcijų. O dabar Apollo pasiūlė Intel'ui dar 5 milijardus dolerių, kas suteiktų Intel taip reikalingą finansinį postumį. Bet neaišku, ką Apollo norės pasiimti mainais. Ar didesnį procentą akcijų, daugiau gamyklų, ar viską daro tiesiog iš geros širdies. Tuo tarpu Qualcomm nevinioja į vatą ir nori tiesiog imti ir nupirkti Intel. Taip, išgirdo teisingai, nupirkti Intel. Viskas skamba taip paprastai, lyg norint įsigyti kokią porciją ledų. Ateini, numeti keliasdešimt milijardų ir vieno populiariausių procesorių gamintojų jau tavo. Easy. Jei taip iš tikrųjų įvyktų, kas yra labai maža tikimybė, tai būtų turbūt didžiausias pasikeitimas procesorių rinkoje so far. Sėkmės atveju Qualcomm perimtų viską, galėtų parduoti tam tikrus Intel padalinius, jei yra poreikis, o visą kitą panaudoti savo jiems produktams kurti. Ar galit pagalvoti, kad vos po vieno sprendimo Intel vardo gali nebelikti kompiuterių pasaulyje? Man tai čia toks mindblow. O ką pasirinks Intel, jei iš vis dar toks bus, ir ar atgaus konkurencingumą procesorių rinkoje, pamatysim netolimoje ateityje. Kompiuterių periferijos pasaulyje Logitech tikrai nemiega. Jie pristatė naujus įvairių kategorijų žaidimams skirtus produktus, kuriuos dabar aptarsiu vieną po kitą. Pirma, Logitech G pristatė naują lenktynių periferinių įrenginių Logitech G Racing seriją. Jie sudaro aukštos kokybės lenktyninis vairas, pedalai ir pavarų perjunginkliai. Pagal viską, ši nauja serija turėtų suteikti dar labiau traukiančios ir tikroviškos vairavimo patirties bei skirta tikriems lenktynių entuziastams. Antra, nežinau, ar pamenat ar ne, bet jei esat tikri mano, tiksliau naujienų epizodų fanai, turbūt pamenat, kaip kalbėjom apie Astro ausinės su atskiru krovimosi stoveliu. Tai dabar norim pristatyti patobulintas belaidės Astro A50 Gen 5 ausinės, kurios yra prieinamesnės su pagerinta garso ir mikrofono kokybe bei atnaujintomis ausinių pagalvėlėmis. Logitech išlaikė tą pačią technologiją, kad galima lengvai perimti ausinės tarp skirtingų renginių kaip Xbox Series X, Xbox Series S, PlayStation 5, Nintendo Switch ar kompiuterio. Trečia, Logitech bendradarbiaudami su populiariu žaidimu Genshin Impact pristatė baltas Logitech G309 Lightspeed peles su to žaidimo veikėjų atvaizdais. Šios specialaus leidimo žaismingos ir tikrai estetiškai atrodančios pelės ne tik papildo Logitech žaidimų įrangos asortimentą, bet ir bus itin patrauklus kompiuterio priedas. Ypač merginoms. Ketvirta. Žemo profilio žaidimų klaviatūra Logitech G915X grįžta su atnaujinimais. Nauji kryžminiai switchai, dar geresnis klaviatūros stabilumas ir daugiau pritaikymo galimybių kiekvienam žaidėjui. Mėnesį veikianti baterija arba kitaip 800 valandų veikianti baterija kraunama USB-C jungtimi. Galėsite įsigyti tiek belaidę, tiek su laidu ir rinktis tarp baltos bei jodos spalvos. Šie nauji produktai išleisti Logitech tik rodo, kad jie nemiegant laurų ir yra pasiruošę toliau kurti kokybiškesnę ir geresnę žaidimų periferiją kiekvienam. Ilgai lauktas teisinis skandalas pagaliau pasiekė Pocket Pair. Klausiate, kas jie tokie ir kodėl šios naujienos yra tokios svarbios? Ogi todėl, kad Pocket Pair yra viena iš populiariausio žaidimo Pal World kūrėjai. Praėjus 9 mėnesiams po jo išleidimo, Nintendo ir The Pokemon Company padavė Pocket Pair į teismą
dėl su Pokemonais susijusių patentų pažeidimo. Kas visiškai nenustebino nieko, o kiti dar kėlė klausimą, kodėl Nintendo užtruko taip ilgai šiam ieškiniui iškelti. Visą neštumo laikotarpį. Išgimdė teisinį ieškinį per 9 mėnesius. Neslėpsim, kad šis žaidimas iš tiesų susilaukė daug dėmesio vien dėl to, kad veikėjai buvo panašus į originalius Pokemon monstrus. Juk kas nenorėtų visą vaikystę užaugę su jais, jų paragauti ar prieš juos kovoti... jų pagauti, sorry! Pagauti! Pokemonizmas. Ir dar tokiame spalvotame, fainame ir atvirame pasaulyje. Tutulas is dying! Toks jausmas, kad Nintendo tik pamatęs Spell World sėkmę nusprendė, kad reikia ir jiems tą sėkmės dalį pasisavinti. Nors Pocketware generalinis direktorius iš pradžių tikino, jog tokiu žaidimu jokių būdu neketina pažeisti Nintendo intelektinės nuosavybės. Tad kodėl visgi Nintendo oficialiai ėmėsi teisinių veiksmų? Daugiausia dėl žaidimo mechanikos, kaip pavyzdžiui, yra pagaunamas Spell World gyvūnėlis su rutuliu, kuris tikrai primena Poker rutulį iš animacinių serialų. Nintendo teisiniais veiksmais siekia pristabdyti Spell World žaidimo pardavimus ir reikalauja atlyginti jiems nuostolius, o analitikai teigia, kad šansas laimėti šią bylą Nintendo yra itin didelis. Bet kokiu atveju byla įnešė daug diskusijų žaidimų bendruomenėje, kad tokie didelių kompanijų kaip Nintendo teisiniai ieškiniai slopina nepriklausomų kūrėjų kūrybiškumą ir laisvę kurti žaidimus. O kaip manot jūs, ar Power World tikrai turi bylinėtis teismuose? Asus pristatė atnaujintą Tough Gaming GT502 Horizon kompiuterio dėžę. Ir pripažinkim, ji atrodo tikrai įspūdingai. Lygiai taip pat, kaip populiari O11 serija, dėžė turi tokį komponentų išdėstymą, kur motininė plokštė su procesoriumi, ramais ir vaizdo plokštė bus priekyje, o maitinimo blokas ir ventiliatoriai gali būti paslėpti gale. Žinoma, kad viskas atrodytų gražiau, būtų užtikrintas geresnis oro srautas ir lengvesnis cable management. Pagrindinis atnaujinimas nuo buvusios GT502 dėžės, priekyje ir šonuose integruotos didelės grūdintos stiklo plokštės, kurių dėka tikrai matysit vidinius komponentus ir gražiai šviečiančius RGB. Kad dėžė būtų dar patvaresnė ir būtų užtikrintas stabilumas, Asus papildomai sutvirtino korpusą, kad galėtų išlaikyti iki 66 kg svorį. Tad jei namuose trūksta baldų, galite iš bėdos šią dėžę naudoti ir kaip papildomą kėdę. Kad dėžę būtų patogu nešioti, viršuje jau paruoštos dvi patvarios rankenos. Joje tilps iki 13 ventiliatorių nuo 120 iki 140 mm skersmens. Dėžėje puikiai tilps pilno dydžio ATX motininės plokštės iki 400 mm vaizdo plokštė ir iki 200 mm ilgio maitinimo blokas, todėl idealiai tiks didelio našumo žaidimų kompiuteriams. Dėžę bus galima įsigyti juodos ir baltos spalvos ir spėjama, kad jos kaina bus nuo 130 iki 170 eurų. Tai oficialu, naujas Battlefield jau čia su 64 žaidėjų mečais, klasikinė 4 klasių sistema ir aplinkos naikinimu priklausomai nuo ginklo kalibro, kuris bus panašus į Rainbow Six Siege. Visas žaidimo veiksmas vyks ateityje kažkur tarp 2027 ir 2030 Gibraltare ir Jungtinės Amerikos valstijose, o pačiame įvykių centre bus didelė privati kariuomenė kovojanti prieš NATO. Dvigubai daugiau ginklų nei Battlefield 2042, mažesni kruopščiai suprojektuoti žemėlapiai ir bus galima pernešti savo pašautus komandos narius iš vienos vietos į kitą. Insider Gaming pranešė, kad prie pačio Battlefield žaidimo bus išleidžiamas ir naujas nemokamas Battle Royale žaidimas, kuris itin primena Call of Duty Warzone konceptą. Battlefield 5 iš tiesų nebuvo ta pasaulinė šlovė sulaukusi karinė šaudyklė, kurios tikėjosi garbėjai, o Battlefield 2042 turėjo liūdną startą dėl techninių problemų. Tačiau Battlefield tikrai nemirė ir dabar bus galima išbandyti naują šio žaidimo versiją, kuri tikimės, kad bus daug geresnė nei jos pirmtakai. Antradienį YouTube platformoje buvo tiesioginė transliacija Nothing paskyroje. Trumpa 15 minučių trukusi prezentacija pristatė naujas Nothing Ear Open ausines bei atnaujintą Nothing operacinę sistemą 3.0. Pradedam nuo ausinių. Pats Nothing CEO viso video metu dėvėjo ausines, kurios pripažinkim, gal ir atrodo šiek tiek kaip klausos aparatas. Jas pristatė kaip lengvas, pasižyminčias aukštą garso kokybę ir turinčias dvigubą garsiakalbių sistemą, kad būtų galima valdyti garsą, panaikinant išorinį triukšmą. Patys kurie teigia, kad ausinių dėklas turbūt ploniausias rinkoje. Taip pat pridėta ir dirbtinio intelekto funkcijų, kurios pagerina balso aiškumą. Ypač daug dėmesio ir testavimų buvo skirta tam, kad ausinės gerai priglustų ir puikiai tiktų visiems mėgstantiems aktyvų gyvenimo būdą. Žodžiu, kad neiškristų sportuojant. Kol kas nėra aišku, kada jos tiksliai
tiksliai pasirodys prekyboje, tad laukit naujienų iš Nothing. Kalbant apie jų naują operacinę sistemą Nothing OS 3.0, buvo tikrai gerai padirbėta. Pristatymo metu paminėjo, kad ji buvo kuriama 3 metus ir pagaliau atrodo taip, kaip jie ir svajojo. Itin daug atnaujinimų ties pagrindiniu ir užrakinimo ekranais, pavyzdžiui, nuo šiol galit su draugais dalintis widgetais. Oh, wow, nice. Tarkim, jei matuojat savo žingsnius, pasidalinat tuo priedu su draugu ir galit kasdien matyti, kiek kas nueina ir daryti challenge'us kartu. Taip pat parodytas patogesnis programėlių išdėstymas meniu, nuo šiol galit mėgstamiausias programėlės pripinint viršuje, kad jos nebenusiskrolintų arba sudėti programėlės į stalčių. Taip pat atnaujintas nustatymo dizainas. Dabar galit lengviau valdyti programėlės kaip žibintuvėlis, Bluetooth ir panašiai iš viršuje išlendančio meniu ir dar daugiau. Jei norit pamatyti visus kitus atnaujinimus, mūsų video aprašyme bus Nothing pristatymo linkas. Tai tiek tų žinių šiandien, labai ačiū, kad mane ir vėl žiūrėjot, noriu labai dar kartą padėkoti už 2000 subscriberių, jeigu pirmą kartą mane matote ekrane, paspauskite subscribe mygtuką, kad siektumėm jau 3000 ir susitiksim kitą savaitę. Iki!